Sveiki, TV3.lt portalo skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien sveikinuosi su jumis, aš žurnalistė Gertrūda Katiliūtė. Visai netrukus minėsime Vėlinių dieną ir lankysime savo artimųjų kapus. Tačiau kokia iš tiesų yra tikroji šios dienos prasmė ir ką vertėtų per ją padaryti, šiandien kalbamės kartu su etnologe Egle Valente. Sveiki atvykę. Labadiena. Tai Egle, mes turime tokias dvi ryškias datas. Lapkričio 1 yra visų šventųjų diena ir lapkričio 2 Vėlinės. Tačiau lietuviai dažnai dar maišo šias dienas. Tai kuo jos skiriasi? Jos iš tikrųjų skiriasi ir jos turi skirtis, nes visų šventųjų diena priklauso šventiesiems. Ir ta diena yra, ta šventė yra krikščioniškai liturgijai priklausanti šventė. Na ir reikia pasakyti, kad 609 metais ji buvo paskelbta kaip kankinių diena ir čia Bonifacas IV paskelbė ir tai buvo pavasario diena. Na, o popiežius Grigalius 731 metais jau vėlinių, ne vėlinių, o būtent visų šventųjų dieną paskelbė lapkričio 1. Tai vat mes tarsi su tom vėlinėm ir tapatinam, bet iš tikrųjų jos yra labai labai skirtingos šventės. Nes visų šventųjų diena yra skirta šventiesiems ir tą dieną į kapines mes neiname. Mhm. Ir tą dieną mes nesimeldžiame už šventuosius. Mes galime jų prašyti ir prašome jų malonės, nes jie, jeigu jau jie yra šventieji, jie vėlės nebeturi. Jie nebeturi vėlės. Jie turi va, tas jau kitas šviesias savo kūnus šviesius. Ir va, dėl to ir yra šventieji, dėl to yra tie, kurių galima prašyti pagalbos, įvairiais klausimais kreiptis, pagal, žinoma, kiekvieno iš jų globojamas rytis. Ir, na, manoma, ir gauti teigiamą atsakymą, ir gauti pagalbą, gauti rezultatą tam tikrą. Na, o vėlinės, tai vat vėlgi tai yra šventė, kuri yra skirta vėlėms. Bet va čia reikėtų grįžti prie na, tokio supratimo, o kas kita vėlė apskritai yra. Mhm. Na, Prancūzijoje, Kliuny vienolyne, vėlinės buvo pradėtos švęsti, na, iš tikrųjų ne taip seniai, 11 amžiuje, ir jos pasklido po visą Europą, matyti ir kitur. Ir vėlgi, tas benediktinų šventimas, tai jis buvo reikalingas tam, kad vėlės, tai yra va ta žmogaus dalis, kuri išeina mirusi, žmogui mirus ir ji gyvuoja, kol neįsipildo žmogaus buvusio dar gyvam troškimai, norai, o tie norai ir troškimai, kaip žinia, yra patys įvairiausi, patys skirtingi. Ir vat kaip tik dėl to daugybė ritualų mes savo gyvenime darome, tarkim, su naujaisiais metais, su kalėdomis, kad, na, tiesiog atsisakytumėm to, kas neįvyko. Ir tuo būdu vėl tęstumėm, pradėtumėm tarsi iš naujo gyvenimą, tai tuo pačiu švariname savo vėlę. Nes vėlgi dabar, jeigu aš jūsų paklausiu, ar jūs turite vėlę? Nežinau. Taip, o iš kur jinai išeis, jeigu jos dabar mumise nėra? Be abejo, kad mes savo vėlėlės turime. Mhm. Na, kaip Aleksandras Žarskus sako, man labai patinka ta frazė, kad vėlė tai yra neišskalbtas drabužis sielai. Ir vat, kaip tik dėl to po mirties vėlelės klaidžiančios, vėlelės vietos nerandančios, tai vat, jos ir prašo pagalbos, dėl to yra reikalinga malda jums, dėl to yra reikalingas santykis su jomis ir kitą kartą yra atpažinimas jų. Nes vėlgi, jeigu mes žinome, kad yra toks dalykas kaip apsėdimas, tai tas apsėdimas jis gali būti mūsų nesuvokiamas ir piktas ir mes nežinom, ką su tuo daryti ir galima, na, tiesiog reikia eiti pas psichiatrą. Mhm. Bet jeigu mintis šauna į galvą, tai dabar iš kur ta mintis atėjo ir kas tai yra. Ir jeigu mes vėlgi susisiekime su savo mirusiaisiais, tai visas jų prasmingas gyvenimas, nuveikti darbai. Ir žinoma, tie darbai, kurie yra dar netikti, bet mes juos tęsime, bet štai mes ir esame ryšyje su jais.
Taip, kad vat, vėlė, tai ji reikalauja mūsų pagalbos tam, kad jinai galėtų toliau tiesiog skaistėti, švarėti ir kad atsirastų, nu, taip sakykime, ta antrinė mūsų mirtis ir kad mes eitumėm toliau, šviesiau, aukščiau. Į dausas, va, to paukščių taku, nes kitaip va, esam prisirišę čia prie žemės per savo įvairius lūkesčius, rūpešius, prisirišimus, savo viltis, tikėjimus, ką tik tai nori. Ir kol mes viso to netiršam, kol mes viso to nepaleidžiam, tai po mirties, taip mes ir būsim prikibę, ir lauksim, ar kentėsim, na, kenčiam ir gyvi būdami, bet na, tas kentėjimas, tai va, jis yra vėlės grininimas, vėlės švarinimas ir kitaip sakant, mūsų buvimas, mūsų galimybė tapti tauresniais, šviesesniais, kilnesniais, žmogiškesniais. Kitaip sakant, mes turėsim mažiau rūpestėlio numirę, kai mums reikės peržengti tą slenkstuką ir ant vėlių suolelio sėsti. Na, per vėlines mes dažniausiai važiuojame aplankyti artimųjų kapus. Tai ar reikia tai padaryti ir ką mums duoda toks artimųjų aplankymas? Na, be abejo, kad jis mums duoda šilumos, jaukumo, supratimo, kad esam ne vieni, ne vieniši ir kad tai, kas yra už mirties slenksčio, taip pat yra. Nors yra tas atskirties brūkšnys, bet vis dėlto vat yra tam tikros datos metuose, bei ir kūčios yra ta data, ir Velykos yra ta data, kada mes galime pasakyti labą savo mirusiesiems, savo mirusiesiems giminės ir tuo pačiu suvokti savo šaknų prasme, jų galingumą. Vat, jų gyvenimų, mūsų mirusiųjų, mūsų artimųjų mirusiųjų gyvenimų prasme yra labai svarbu suvokti. Suvokti, kad visa tai, ką jie yra nuveikę, tai yra prasminga. Tai yra prasminga. O ten, kur galbūt yra nesėkmės, vėlgi kokie tai nepavykę dalykai, ypač jeigu žmogus mirė ankstyva, nelaukta, netikėta mirtimi, tai vėlgi reikia tam žmogui padėti maldą ir galų gale netgi paklausimu, paprasčiausiu paklausimu. O mėla mamytė, ar mėla sesutė, ar dar kas nors, ką aš galiu tau padėti, kaip aš galiu tau padėti, aš tave labai myliu. Aš prisimenu tavo jausmus, tavo požiūrį. Žodžiu, vienu, va tas toks pabuvimas santykyje jausminėme yra be galo svarbus dalykas abiem pusėm. Tiek mirusiesiems, kurie labiau susivokia ir gali atpalaiduoti, gal kažkam va, atrodymas, kad manęs nemylėjo ar nemylėjo, va ir yra tai, kur yra strigusi vėlė ir jis toliau nekeliauja. Tas pats ir man. Ir kita vertus, va, tas atleidimas, jeigu mes žinom, suvokiam ar manom, kad va, mirusysis yra mūsų gal na, nepagerbtas tik, kiek reikėjo dar gyvam esant, ar šiaip ką nors esam nelabai gero pasakę, padarę, ar jeigu net ir neprisimenam to, tiesiog paprašyti atleidimo. Ir paliūdyti savo meilę yra labai geras dalykas ir iš tikrųjų, va, dėl to mes tas kapinaitės ir einame. Nu, žinoma, tą galima būtų galbūt su žvakele ir namie padaryti, bet kita vertus, įėjimas į kapinės tik dabar yra toksai, na, šeimomis rečiau visa giminė susirenka, bet dažniausiai ir susirenka. Nes jeigu ne vieną dieną, tai per kelias dienas, o anksčiau jis susirinkdavo būtinai ir būdavo keliami stalai. O tai yra vakarienė, į kurią susirinkdavo giminė ir ta vakarienė būdavo naktį arba vakare. Tik daug vėliau ji jau tapo tokia ritmetinė ir pusryčiais. Na, o dar vėliau jau maistas buvo nešamas ant kapų, nors irgi nežinia, ar anksčiau, ar vėliau, ar ir ant kapų buvo nešama, ar vėlės buvo vaišinamos namuose vat, tos giminės vakarienės metu. Bet kokiu atveju maisto pasidalinimas su vėlėmis, su savo mirusiaisiais, su savo protėviais, tai yra vat, toks kultūrinis bendravimo dalykas.
vėlgi, vat, sąsaja jų ir mūsų per maistą, per maisto kvapą. Na ir vėlgi, kas čia yra gaminama, tai yra gaminami paprastai, būdavo gaminami 9-12 patiekalų. Vat, žinant tas magiškasias tų skaičių reikšmės. Na ir patys patiekalai, jie būdavo tokie daugiau į chtoniškąjį pasaulį orientuoti, o ne į tą tokį, na, sakykime, dangiškai, nes tai būdavo tiek kraujinė dešra, juka, tiek kiauliena, kitos mėsos, bet kita vertus būdavo ir šiupinys, o šiupinys tai yra iš daugelio grūdų verdama košė, vat kučia yra per kūčių vakarienė, o šiupinys šituo metu. Na, dabar retai kas besirenka, o vėlgi gaila ir galėtų susirinkti giminėlį per vėlinės ir tokiu būdu pagerbti mirusiuosius. Na, kažkaip šitas paprotėlis yra šiek tiek, sakykime, jau kaip ir apgeibęs. Dabar vėlgi tas maistas, kuris yra skirtas mirusiesiems, jis buvo dedamas į kraitelę ir pavakarieniavus, vėlgi atlikus ritualus, atiduodamas elgetoms, atiduodamas ubagams. Dabar vėlgi ta ubago, man labai šitas žodis patinka, tai slaviškai yra uboga, tai yra pas dievą ir tai yra tas, kuris gali melstis už jūsų mirusiuosius. Ir vat jam yra duodamas maistas ir vėlgi su juo yra sąsaja per maistą, kaip su dvasininku, kuris gali pasimelsti už jūsų mirusįjį. Dabar vėlgi tas nuleimas maisto po stalu prieš pradedant valgyti ar numetimas kasnelio po stalu, tai vat taip pat yra sąsaja su mirusiais, su vėlėmis, bet vėlgi nebūtinai ir ne tik, nes tai gali būti ir sąsaja su dievais. Mhm. Vat tuose mūsų senuosiuose papročiuose. Nes vėlgi, kada dabar atsitinka mums vėlinės? Vėlinės atsitinka, kada yra baigiami visi darbai ir vat seniausios mūsų vėlinės, tai yra ilgės. Ir va dabar mes sakom, kad ilgės prasideda po rudens ilgedienio. Tai yra viskas sudorota, viskas suvežta ir pasidžiaugti tuo visų derliumi, tai būtina ne tik tai su savo šeiminykščiais, bet taip pat ir su dievybėmis, su dvasių pasauliu, kurie padėjo visą tą. Na, dabar, sakykime, dėkojame šiltąją metų laikui ir motuliai sauliai, kad mes užsiauginome tokius puikus moliūgus, nuostabias morkas ir daugybę braškių. Mhm. Na ir taip toliau. Va, bet kita vertus, vėlgi, kadangi visą tai, ką mes esame išmokę auginti, žemę purenti, laistyti, ką sėti, kaip sėti, kada sėti, mes tą žinome iš savo mamų, iš savo tėvų, iš savo senelių. Tai vat vėlgi būtina santykis su jais, pagarba jiems ir padėka jiems, nes, na, dabar žiūrėkim, vėlė ir vėlėna, vėl ir vėl yra tas pats skiemuo. Okay. Ir lygiai kaip vat perdirbama vėlėna, yra ten perdirbami visi lapeliai, žolelės perpuva ir ten yra tas pats tas humusas, ta pati derlingiausia žemė, tai lygiai taip pat vat vėlė vėlgi joje yra didžiulis energijos užtaisas. Va ir ką aš minėjau, kad gali būti vat tie apsėdimai, kurie visai nebūtinai yra blogi, bet jeigu mes, tai ta žodis dabar yra labai baisus, kad kas čia mane apsėda, bet žiūrėkite, netgi savo vaikam kartais mes sakome, kas čia dabar apsėdė, apsėdo tave, tu čia duodės, ko tu čia nori. Ir kitą kartais iš karto net pats nežino, ko jisai nori, tik paskui susivėjo, ir staiga pliūpstis energijos ir atliekamas koks tai kūrybinis darbas ar dar kas gražaus ar gero. Arba galbūt, na, ta energija, jinai sportu išsitaško, ištrykšta galbūt ir kokiais piktais žodeliais visai būna. Va, bet vat tas pasaulio, su tuo pasauliu, mūsų pasaulio, su mirusiųjų pasaulio santykis, tai jis yra be galo artimas ir iš tikrųjų jis yra, na, pastovus. Tik tai tie, kad vat tų švenčių metu mes tą darom labai sąmoningai, ieškam sąmoningai santykio su mūsų artimaisiais, su mūsų vėlėmis ir tai, kas juose yra neišsipildę, visai galimas dalykas, kad ateis mums į pagalbą mūsų darbuose, išsipildys per mus, tuo pačiu palengvinsime savo mirusiesiems jų tolimesnę kelionę,
ir pasirodys, kad jau tos vėlelės ir nebėra, čia dvasininkų galima paklausti. Na, o mes būsim praturtėję ir padarę vieną ar kitą darbą, ar kūrybinį, ar šiaip praktinį. Ir aš manau, kad va, tas suvokimas, kad mes esam testinumas panašiai kaip jūros banga, kad tiesiog mes esame laiko kaip banga nešami ir visa tai, kas prieš mus buvo, tai va, ir yra ta banga, kuri mus stumia į priekį, kuri tiesiog mus tuo laiku į priekį ir gena. Taip, kad tai yra svarbu. O, Eglė, užsiminėte apie mirusiųjų pasaulį ir neretai žmonės iš tiesų gal šiek tiek prisibijo lankytis tose kapinėse, nežino, kaip elgtis, tai ko nevertėtų daryti, kokių klaidų vengti besilankant kapinėse? Na, vat, apie ką aš sakiau, tai visų pirma, mes į kapinės ateiname tam, kad užmegzti ryšį ir pabūti gerume, ne blogume. Ne prisiminti, koks tas mirusysis buvo prastas, kaip jis ten man ko nedavė, ką jis ten man blogo pasakė ir ko jis ten man neleido. Vat čia ir būtų tos klaidos, kada mes ateiname su vis dar mumise kirbančiom prastom mintim ir prastom emocijom. Bet jei visą šitą mes paliksime kažkur savo namų šiukšliadėžėje ir jau negalvosime ir neprisiminsime to, o galvosime, o kiek gero padarė tas žmogus, jeigu mama, tai jinai mane pagimdė ir augino. Jeigu tai yra na, sesuo ar brolis, kaip gera buvo su juo žaisti, kiek gražių žodžių, kiek bendrų puikių įspūdžių mes patyrėme. Jeigu tai yra tiesiog draugai, vėlgi prisiminti pačias gražiausias minutes ir pačius puikiausius jos charakterio bruožus. Ir paprašyti atleidimo už savo negražų, negerą elgesį, galbūt vieną kitą prastą žodį, galbūt net prastą mintį. Tai va tai yra teigiama, ką reikia daryti atėjus į kapus. Na ir žinoma, vėlgi dabar ta atnaša mūsų, kuri yra žvakės liepsnelė, kuri yra gėlės, mes labai dažnai pamirštame dovanodami gėlės, kad mes iš tikrųjų tai dovana yra auka. Mes aukojame. Ir ne tiek svarbu, ar aš pati užauginau, ar aš nusipirkau, ar aš pinigus vėlgi aukoju tam, kad tą gėlę nusipirkti gėlių turgelėje, ar aš tą gėlę užsiauginau ir savo triuso, savo darbo įdėjau, bet va ta auka ko nors. Tai va čia va tai ir atsiranda tas santykis su mūsų protėviais kaip su šventaisiais, kaip čia atsiranda va ta šventumo samprata, šventumo savoka. Nes dovanojam viens kitam ką nors, tai dovanojam tai pačiai gražiausiai, pačiai šviesiausiai daliai, žmogaus daliai ir linkime, kad tai, kas yra geriausio, išsiskleistų, augtų, pildytųsi dar labiau ir dar labiau ir dar labiau. Va, kita vertus, vėlgi, dabar ką mes matom iš viso to, ką galima paskaityti mūsų literatūroje apie vėlelės, vėlinės, apie mirusiųjų pasaulį, tai mūsų žmonės įsivaizduodavo ir turbūt ir dabar įsivaizduoja ir tas mitas iš tikrųjų net ir yra ne mitas, o mūsų toks supratimas, kad po mirties aš galiu įsikūnyti į medį, aš galiu įsikūnyti į augalą ir vat kaip tik dėl to mūsų kapinaitės yra apsodinumo medžiais, ten yra sodinamos gėlės ir visai nežinai, vat aš čia Beresnevičiaus suradau labai gražų tokį vėlgi nuorodą į raudą, kur vėlgi motina savo mirusią dukrelę praudodama sako, o kokiu žolinėliu išdygsi, o kokiomis šakelėmis iššakosi, o kokiais lapeliais išsproksi, kokiais žiedeliais pražysi. Tai va tie žodžiai raudoje vat ir nusako, kad mes vėlgi labai suvokiame savo nežinia ten kelintų jutimų, kad bet visa tai, kas yra apie mus gyva, kas auga, kas veša, mes nežinome, galbūt tai yra bet tie mūsų protėvių, vėlgi vėlelių, bet tos jėgos, kurios ir suteikia tam augalui augimą, tam medžiui lapų skleidimasi,
Ir neveltui sako, jeigu medis braška, bet ir nebūtinai, nes gali būti ir vandens išniokštimas, ir malkų traškėjimas, ugnies traškėjimas, kad vėlelė kenčia, kad jinai kalbasi. Tai galbūt nėra taip tiesiogiai, kad va, taip ir yra dabar, va, kaip mes su jumis kalbamės. Bet kita vertus, tai yra žmogaus santykis per tai su tuo pasauliu, su tuo mitų pasauliu. Vat su visu tuo, kas ir daro mus neatsiejimus nuo mūsų mirusiųjų, kas mus daro neatsiejimus nuo medžių, kas mus daro neatsiejimus nuo saulės, mėnulio, žemės, apskritai nuo viso ko, nuo paukščių, nuo žvaigždžių. Tai tas yra svarbu ir vėlgi vat, vėlinių šventė, kaip pat tos senovinė mūsų ilgių laikotarpio šventė, tai, kad jinai yra išlaikyta su geru santykiu, su kapais, su mirusiaisiais ir su švieselė, kurią mes atnešame. Vėlgi dabar, kas dabar yra žvakė pati, tai žvakė yra mūsų kūnas. O liepsna yra mūsų sielos degimas, mūsų ugnis, ar ne? Tai galima sakyti, kad mes vėlgi čia ir kaip auką aukojame, bet kita vertus mes ir tarsi vat, simboliškai bandome apšviesti, pašviesti, duoti daugiau šviesos mirusiesiems. Jiem tiesiog suteikiame šviesą tą dieną ir tą naktį ypatingai. O iš kur atsirado tas toks kaip mitas, kodėl žmonės kuo daugiau perka tų žvakių ir jiems atrodo, kad na, tai parodys didesnę meilę, bet ar čia yra tiesa, gal užtenka ir vienos žvakės? Žinoma, kad užtenka ir vienos žvakės. Ir visai nedidelės, visai mažutės žvakutės. Todėl, kad atnešdami tą žvakę, ir ne viskas, kad mes atnešame žvakę ar kad mes gėlę atnešame. Mes savo vidumi šviečiame jiems. Bet tarsi patį savo parodome, kad tikrai tą padarome, atnešdami žvakę. Bet jeigu mes vidumi nešviesime, tai ta žvakė netaip jau labai ir padės. Taip, kad čia gal dabar yra įsigalėjęs toks materialusis pradas, tarsi va, ta materija, kad ta materialioji žvakė čia yra svarbiausia. Mhm. Bet iš tikrųjų ne, nes ji yra tik tai simbolis. O mūsų vidinė šviesa, vat ir yra ta tikroji šviesa, kurią mes ir pašviečiame. Tai labai yra svarbu mūsų šviesa, mūsų širdies šiluma, mūsų meilė jiems. Tai dėl to vat ir einam į kapines ir taip ir turėtų būti. Tai artėja ta, kaip sakyti, magiška vėlinių naktis, tai ar tiesa, kad per vėlinės tos vėlės sugrįžta pas mus ir gali mums kažkaip padėti? Na, aš manau, kad jos visada gali padėti, jeigu mes kreipiamės į jas, ir aš manau, kad tų patyrimų turi kiekvienas žmogus ir galėtų papasakoti iš savo gyvenimo, kaip tai yra atsitikę ir kaip tai yra buvę. Mhm. Kaip nueini, esant sunkiai gyvenimo akimirkai ir kokiam tai neišspręstai problemai, kokiam tai neatsakytam klausimui ant savo tėvų kapelių ir klausi ir labai neretai po to susapnuoji sapną. Ar šiaip kažkaip imi ir suvoki, kągi man dabar daryti, į kurią pusę koją žengti. Taip, kad tas santykis yra iš tikrųjų ir dabar vėlgi, kodėl dabar yra kviečiamos vėlelės, kodėl jos yra maitinamos, kodėl tas santykis su jais. Todėl, kad mes norim, kad ir kitais metais mūsų derlius būtų toks pat geras kaip šį metą. Kad ir kitais metais būtų taip pat šilta, kad ir kitais metais taip pat puikiai žuvys kiptų, taip pat puikiai gyvuliukai auktų. Taip pat puikiai mūsų vaikai tekėtų, merginos, vaikinai vestų, jiems vaikučiai gimtų. Ir tam, kad visa tai iš tikrųjų būtų sėkminga, nu, mūsų biznis pagaliau, bet koks mūsų vesto planas, kad įvyktų, tai kad visa tai sektųsi, tai mums būtina suvokti ir dar kartą tą ryšį sustiprinti, va toj bangoj su visu tuo, kas buvo prieš mane. Ir tada tai, kas buvo prieš mane, ateis kaip pagalba man. Nes visa mūsų kultūra, viskas absoliučiai yra tai, kas buvo. Mes esame ta banga, tas testinumas ir tą ryšį būtina
išlaikyti ir būtina sąmoningai suvokti. Na, o kokie ritualai, tai vat jau kaip mes ir kalbėjome su jumis, kad tai yra ir nupilimas po stalu, arba maisto padėjimas į lėkštę mirusiajam ištariant vardą, vardus, ir elgetom nunešimas maisto. Žodžiu, vienu, daug kas galbūt skirtingai tą daro, bet tą daro iš tikrųjų vienaip ar kitaip visi. Nepamirškime santykio su savo mirusiaisiais. Jie yra labai svarbus, nes jeigu jie, nebūtų mūsų. Kaip sakoma, reikia jausti ir tuos mirusiuosius ir, kaip atsakėte, nepamiršti. Be jokios abejonės. Tai ačiū Jums labai, kad atvykote ir papasakote apie vėlines ir jų svarbą. Ir ačiū Jums žiūrovai, kad buvote su mumis ir nepamirškite mirusiųjų ir būtinai juos aplankykite. Iki greito.